Peržiūrėję šitą video, suprasite, kodėl net ir miegodami pakankamai jaučiamės nepailsėję ir kaip pagerinti miegą be gydytojų pagalbos ir vaistų. 5 gydytojos patarimai. Kokie nesudėtingi mūsų aplinkos ir gyvensenos pokyčiai garantuos saldų nakties miegą. Amžinas klausimas, kada būtina eiti miegoti. Papasakosime apie miego fazes ir kaip jos susijusios su sunkiu užmigimu ir prasta miego kokybė. Suprasite, kaip miegas yra susijęs su organizmo valymu ir kas svarbu, kad užtikrintume organizmo švarą. Žarnynas mūsų antrosios smegenys. Suprasite, kaip žarnyno būklė lemia gerą emocinę būklę, aukštą energiją ir ramų nakties miegą. Na ir galiausiai papasakosime apie miego hormoną melatoniną ir kokių maisto produktų įtraukimas į savo mitybą turės atpalaiduojantį, raminantį poveikį ir pagerins miego kokybę. Na ką, o dabar keliaujame žiūrėti video, bet prieš tai nepamirštame paspausti mygtuką patinka. Tai padėsite mūsų YouTube algoritmai. Miego metu vyksta ištirtos yra 4 fazės. Iš tikrųjų, tos stambios 2 didelės fazės turi tokius tipus, kada yra greitųjų akių judesiai, vadinamas REM miegas, būtent tas žodis, jeigu bus kur tekstuose ar mokslininkai ar paskaitose girdėsite, paminė apie REM miegą, tai atminkite, kad tai yra gilusis miegas, bet juo metu vyksta greitų akių judesiai. Taip mokslininkai tyrinėdami miegą nustatė. Ir būtent šitame giliame miege vyksta sapnų fazė, tą irgi nustatė. Ir kitos 3 fazės yra non-REM, reiškiasi ne REM miego fazės, bet jos dar turi 3 pakopas. Kad įeiti į pilną gilų miegą, matote, reikia praeiti pirmąją miego fazę, kada mūsų akis reaguoja į tamsą ir raumenų veikla lėtėja. Mes pradedam atsipalaiduoti, bet dar nemiegame, tokia pirma įmigio pozicija mūsų. Antroji fazė jau akių judesiai nyksta, mažėja mūsų kūno temperatūra, krenta pulsas, kvėpavimas retėja, jau mes ruošiamės įeiti į tikrąją miego fazę. Ir tada trečioji jau vadinama smegenų, kada bangos labai sulėtėja. Čia jau toks teta bangų ritmas atsiranda, žinote, kad yra alfa, beta, teta, gama, ten kada rašo encefalogramą, jeigu kam teko tokį šalmą ant galvos susidėti su daug laidelių ir tada užrašo panašiai kaip širdis mūsų veikia, taip užrašo šitas vadinamas smegenų elektromagnetinis bangas. Tai būtent trečioji fazė, pereiname į gilų miegą, vadiname REM miegą. Kiekviena fazė turi daugmaž savo laiką ir jos tęsiasi apie 90 minučių. Ir mano dėstytojai teigia, kad būtinas tikslus laikas, kada eiti miegoti. Įeiti į pirmąją fazę yra nustatyta iki 11, pusė 11, be 15-11, iki 11. Jeigu jau šitą fazę pirmąją praleidom ir bus tas sunkus užmigimas, sunkios tos mintis, jeigu praleisime tą laiko tarpą. Nes kodėl yra svarbu, suprasite, kad ir mes vaikučiam jau tikrai iš patirties žinote, kad augimas prasideda intensyvus apie nuo 12 valandos ir visi sakom vaikus guldyti 9-10, kol jie ten išsipasakoja pasakas, kol viską, kad įeitų į tą pirmąją miego fazę. Ir antroji miego fazė tai jau yra, matote, vėl turi savo poziciją ir laiką. Ir tas gilus miegas mums ką daro? Praktiškai, jeigu mes nemiegame, tai mes esam kandidatai visų lygų, tiek reaguoja širdies kraujagyslių, tiek nervų sistema, tiek imunitetas. Geras miegas grąžina jėgas, energiją, vyksta organizmo valymas.
ką mes norime rudenį, pavasarį apsivalyti, tą detoks programas vykdyti, jos nebus sėkmingos, jeigu mes neturėsime pajungę naktinio organizmo valymo giluminio proceso. Netgi atsinaujina ląstelės, greičiau atsikuria naujos, sveikos, sustiprėja ta imuninė sistema, nes imuninė sistema irgi yra ląstelė, iš ląstelių sudaryta, taigi žinote, leukocitai, limfocitai, kaip mes esam kalbėję. Be abejo, galėsime geriau mąstyti, bus geresnė protinė veikla, tiesiog netgi kaip antidepresantas miegas veikia mums, keis emocijas, to liūdnumo, tų nuotaikų svyravimo bus mažiau. Ir koreguojama medžiagų apykaita, visų vidaus organų darbas. Ir tuo pačiu miego metu mažėja uždegiminiai procesai. Kai stacionare dirbame, mes stebime, kai mūsų ligoniai pradeda įmigti, mes labai džiaugiamės, kad tada žinome, kad prasidėjo ir sveikimo fazė. Tai yra tiesiog organizmo, ne tik mūsų medikamentų poveikis, bet pačio organizmo atsistatymas. Apie augimo hormoną miego metu dar priminsiu, nes turbūt apie jį daugiausiai ir žinote, literatūroje tai vadinasi sutrumpintai GH, grow hormone anglų kalboje, ir jisai būtent aktyvina medžiagų apykaitą. Vaikų amžiuje jis užtikrina ūgio augimą ir suaugusiam vykdo intensyviausią valymo procesą. Ir tas būtent surišta su virškinimo sistema. Atsimenate, kai aš kalbėjau, kad hormonai įsijungia tik esant tuščiam skrandžiui, motilinas, tada juda žarnynas, mūsų visas sukauptas maistas ir prieš miegą jau susitarėm, kad mes neturime prisivalgyti. 9 iš 10 žmonių pasireiškia chroninis arba lėtinis nuovargis. Kas jį sukelia? Ar tikrai nuovargį galima nurašyti darbo krūviui, stresui? O gal tai yra vienas iš ligos simptomų? Kokia yra nuovargio simptomų korekcija ir į ką būtina atkreipti dėmesį? Apie visą tai sužinosite prisijungę į gydytojo Valerijaus Morozovo video paskaitą Lėtinis nuovargis – tylioji pandemija. Jame sužinosite gydytojo rekomenduojamus metodus, kurie padės atrasti balansą ir be ypatingų pastangų padėti sau pakeisti savijautą. Spauskite nuorodą po šito video ir prisijunkite prie kurso net su 80% nuolaida. Pasiūlymas galios tik ateinančias 72 valandas. Mes nukrypstame iš to rato, stengiamės tonizuoti, vakare privalgyti, tai tikrai sėkmingo miego neturėsime. Jisai padeda atstatyti energetinį balansą, o ryte, jeigu mes atsikeliam pavargę, prastos nuotaikos, skaudančia galva, apie kokią energiją, apie kokį darbingumą galime mes pasidalinti su kitais ir savim tampame nebepatenkinti. Kad atsinaujina organai ir sistemos ląsteliniame lygmenyje, tai dar čia pasikartoju, čia yra ir šito augimo hormono pasekmė. Ir pabrėžti noriu dar, kad mitybos pokyčiai, jeigu mes kardinaliai norime tapti veganais, atsisakyti to baltyminio maisto tokio, kadangi vis tiek augalinis ir gyvulinis baltyminis maistas skirtingai mūsų organizmo pasisavinami, mes esam už subalansuotą mitybą ir organizmo atsistatymui yra sunaudojama nuo 16 iki 32% per dieną suvalgytų baltymų, o vyresniame amžiuje šitas kiekis dar labiau, net 20% iškyla poreikis, padidėja baltymų. Ir aišku, reikia tą balansą žinoti, valdyti ir sugebėti galbūt netgi dietologų pagalbos, kur tų baltymų pasirinkti. Ir kaip žiūrite, toliau trūkstant baltymų maiste, pakankamo augimo hormono kiekio, gero atsistatymo proceso, jau vien su mitybos pakeitimu mes galime turėti didelius organizmo pokyčius. Ir tie patys hormonai yra baltyminės medžiagos, irgi iš aminorūgščių sudarytos.
produktas. Ir kodėl mes dažnai vartoti vis tiek rekomenduojama ir žuvies produktus, ir kiaušinius, ir ekologišką mėsą. Taip kad tikrai, jeigu jūs gana sėkmingai valdote situaciją ir be šitų produktų, tai tikrai galbūt jūs naudojate kokius tai papildomas priemonės ar papildus. Čia vieno dietologo patarimas, ten svorio numetimui jis rekomenduoja net vakare, dar vakarienės metu panaudoti 2 kiaušinio baltymus. Kas yra kiaušinio baltymas? Tai yra baltymų standartas, tai yra formulė, kurią atkartoti turbūt su papildais niekada nepasiseks. Ten yra visos reikalingos amino rūgštys. Būtent. Kas įtakoja mūsų miegą? Tai aišku, kaip ir paminėjau, kodėl reikia laikytis šito režimo, kur rekomenduojame iki 11 jau atsigulti ir pradėti įeiti į miegą, susikurti miegojimo aplinką, tamsą, kad būtų. Ir jau vakare, antroj dienos pusėje, sakyčiau, neturėtų būti kofeino, kavos, saldumynų, alkoholio, tų energetinių gėrimų. Gali padėti ramunėlių, lavandų arbatos. Čia jau jūs tikrai žinote, kad tie augaliniai preparatai yra aktyvūs ir veiklūs, nes jie yra iš gamtos natūralūs. Ir be abejo judesys, ką mes iš save esame šiuolaikinėje būsenoje atėmę, tai buvimą lauke, vaikščiojimus, kasdien tie vaikščiojimai mums tikrai yra ideali prieš miegą, tai būtų miego garanto ir kokybės pagalba didžiulė. Taigi, kad mes savo kūne turime smegenis 2 viename kūne, tai čia grubus pasakymas ir grubus paveikslėlis. Matote, kaip žarnynas atitinka smegenų vingius. Ir praktiškai dar yra vadinama, kad mes čia žarnyne turime vadinamą žarnyno nervų sistemą. Ir jinai vadinama, kadangi žarnynas entero, vidus yra, ir vadinama enterinė nervų sistema. Ir šita sistema veikia autonomiškai, jinai neturi mums, kaip pasakyti, mūsų pavaldumui, mes nežinome, kada ten, kur nujuda mūsų duonytė, mėsytė, ir šitų informacinių žinių mums neteikia žarnynas. Jis dirba savarankiškai, jis atlieka savo darbą, tik prašo netrukdyti. Ir be abejo, šitas virškinimo procesas, norim, nenorim, tos patekusios maisto medžiagos, tinkamos, netinkamos, niekaip kitaip, jos vis tiek įtakoja mums į smegenis, pamaitina jas, daro komforto zoną. O jeigu, aišku, mes kada turime į virškinamąjį traktą patekusius kokius tai nuodus, apsinuodime, mes arba išvėmėme, arba išviduriuojame, moka organizmas greitai juos atmesti. Bet jeigu mes nuolat, pavyzdžiui, turime vidurių užkietėjimą ar kokią disbakteriozę, kuri diena iš dienos kartojasi, tie susikaupę toksinai, metabolitai, nesuskaldyti maisto produktai, jie tiesiog galima iš pasituštinimo jausti, koks mūsų žarnynas, iš pakitusio kvapo, nes būna, kada aš klausiu savo paciento, sako, aštrus, dvokiantis, nemalonus, tiesiog per atstumą jaučiasi, sunku iš tualeto išvėdinti. Tai tikrai žarnyne jau yra problema. Ir tie visi toksinai, kurie eina į kraujotaką, ten patenka ir į smegenis. Tai savaime, aišku, daugelis mūsų gastroenterologinių pacientų pradžioje eina pas neurologų dėl galvos skausmų, dėl pykinimų, dėl vėmimų, aišku, būna ir tokių susirgymų, kada būna smegenų pokyčiai, uždegiminės ligos, tai irgi gali tai prasidėti, ir galvos skausmų, ir pykinimų, ir panašiai, bet lygiai taip pat prasideda ir mūsų tie negalavimai virškinimo sistemoje. Ir žarnyne gaminama be galo daug hormonų. Išskiriame daugybę hormonų. Jau aš apie motiliną, kuris valo žarnyną, juda ir turi tokį principinį veikimo mechanizmą. Jeigu bus pilnas skrandis ir jis dirba tik naktį, tas motilinas, jeigu bus skrandis pilnas, jis nedirbs. Tai šansų, kad išvalyti žarnyną, išvalyti organizmą bus žymiai sunkiau ir mažiau jų.
ir išsiskiria apie 40 aktyvių medžiagų, neurotransmiterių. Aišku, jų bus dar daugiau ištyrinės. Ir tie neurotransmiteriai veikiantis nervinės galūnėlės ir pernešantis informaciją ir ryšius yra tokie panašus kaip ir galvos smegenyse. Tai dėl to mokslininkai ir pavadino antrosiom smegenim. Ir tie neuronai nervinės ląstelės žarnyne pagamina tiek pat dopamino, kaip ir galvoje, beveik 50/50. Tai yra nepaprastai didelis ryšys. Ir, pavyzdžiui, mūsų nuotaikos, laimės hormono, serotonino nuo 80 kartais iki 95%, kai kurie autoriai rašo, būtent pagamina mūsų žarnyne. Tai kaip galime teigti, kad nesvarbu, koks mūsų žarnynas ir kokia mūsų savijauta. Labai svarbu. Ir dažnai pavadiname antrosios smegenys žarnynas ir jos veikia per labai patį ilgiausią nervą, 12 nervą, galvinį nervą, kuris ateina iš smegenų ir jis ateina, matote, kaip jis ateina, kokiu keliu, ateina į skrandį ir kiek daug šakelių ateina į žarnyną ir kiek čia ryšių yra. Ir aišku, tos ateinančios šakelės, jos vykdo reguliaciją, o grįžtančios šakelės į smegenis atneša visą informaciją apie mūsų visą žarnyno būklę, kokie ten hormonai, kiek ten maisto medžiagų, ko mes savo galim smegenim padėti. Ir 90% tų signalų eina būtent per šį nervą. Tai įsivaizduojat, koks yra svarbus šitas klajoklis nervus vagus. Apie jį mes irgi mažai žinome, tai yra parasimpatinės nervų sistemos, jis yra stresą raminantis, atpalaiduojantis mus ir jis sužadinti, jo stimuliaciją atlikti aš kiekvienoj paskaitoj jūs mokau, kaip pasiekti psichinio emocinio balanso įvykus kokiam nepalankiam faktoriui mūsų bendravime ar šiaip aplinkoje, ar tai kokia liga ar panašiai, kad reikia atkurti tą ryšį į normą. Panaudokime diafragminį kvėpavimą. Apie jį esu net nurodžiusi skaidres ir praktikavome ir rodėme. Pasitelkite meditaciją. Yra tokia meditacijos metu vibracija, kada tariamas tas om žodis su garsu, jisai irgi sustimuliuoja nervus vagus. Pagaliau vizualizacija. Nervus vagus aktyvumą jūs galite ir dabar sukurti savo, pagalvoję, kad valgau citriną. Kuo daugiau bus burnoje seilių, tuo labiau sustimuliuotas šitas parasimpatinės nervų sistemos nervas, klajoklis nervas, kuris mus ramina. Ir žinome, kada mums yra stresas, kai įsijungia simpatinė, kai įsijungia kortizolis, kas mums darosi, džiūsta burna, ką mums kolegos atneša ar draugai ir pažįstami stiklinė vandens. Ir nuo šiandien noriu jūs supažindinti, kad melatoninas tai yra ne tik miego hormonas. Melatoninas šiai dienai yra vadinamas neuropeptidas, vėlgi jums čia sudėtingas tas pavadinimas, bet tai yra nervų sistemą reguliuojantis hormonas, jisai reguliuoja organizmo cirkadinių ritmus, įsijungia į tą ritmą. Diena, naktis, šviesa, tamsa, padeda užmigti ir prabusti, atsakingas už miego periodiškumą, būtent už tos, kur minėjau, REM ir miego fazes. Šita labai svarbi dalis. Kur ieškoti melatonino maisto produktuose? Pažiūrėkite, kur mes labai stabdome ir grybai mes kadangi sunkiai virškinami ir paprastai ir taip, o dabar dar erkės eiti į grybauti, bet, pavyzdžiui, amerikiečiai ypatingai baravykus, jie ten polifenolius turi, netgi žinot, kad grybuose yra ir vitamino D, aš buvau tai irgi labai nustebus, juk jie auga tamsoje, o sugeba kokius mums svarbius veikliasias medžiagas gaminti. Melatonino yra kiaušiniuose, žuvyse, riešutuose, vyšnių sezonas. Darykime sultis, gerkime prieš miegą saują vyšnių, panaudokime. Garstyčiuose rasite, dėkite kaip prieskonį, ryžiuose, imbere, šparaguose, pomidoruose. Vienu žodžiu, šaltinių yra tokių
ir galbūt net nesusimąstome, ką mes dedame į burną ir kaip mes savo galime labai daug padėti, nes jau gauname gryną produktą. Taigi, išvada tokia, kaip ir Laura sakė, kokybiškas miegas geros dienos garantas. Ir ką turėtumėte, tą miego higieną pasiskaitykite, taip trumpai, dabar garsiai apie ją kalba, būtina visiška tamsa ir nenaudoti mėlynos šviesos, o mėlyną šviesą skleidžia mūsų visa išmanieji prietaisai, aparatai, televizorius ir panašiai. Sumažinti elektromagnetinių bangų, kaip sakiau, ištraukti jungiklį iš rozetės, nes nesvarbu, kad ten mygtuką nuspaudėme, nebedega šviesa, bet tos bangos pasirodo, jos, jeigu šalia miegamojo yra lempa, jinai per tos laidus cirkuliuoja. Sumažinti temperatūrą, stenkitės tą savo guolį susikurti. Koks buvo idealus guolis mūsų protėvių, tik pavydėti reikia. Norėtumėm pagulėti ant šiaudų. Ir matrasai, kurie buvo, o ką dabar mes turime? Sintetika, patalynė, vėl būkime išrankios, kad būtume vilninė arba šilkinė prie natūralių medžiagų. Rekomenduojame gulėti ant nugaros ar dešinio šono. Kodėl ant dešinio? Todėl, kad kepenys sunkios, jeigu ant kairio, tai širdelė užsispaus ir dar kepenys paspaus, tai yra labiau rekomendacija ant dešinio šono. Čia, aišku, diskusijų klausimas, gal jums kils tokių smulkmenų, bet aš manau, jūs susirasite savo atsakymų arba jūs turite. Ir tą noriu įdiegti, kad turi būti reguliarus tas režimas. Tuo pačiu laiku stengtis gultis bent iki 11 valandos. 10-11 jau reiktų ruoštis. Tam tikri ritualai, kiekvienas susikūrėm individualiai, atsipalaidavimas, ieškokime tų žinių apie miegą, apie miego higieną. Tai tokie palinkėjimai miegamajam turėtų būti. Kur tą lovą pastatyti, tangi turit feng shui patarimų, prisiskaitę, čia mano auditorija yra tobula, galit man dar patarimų galbūt duoti. Taigi, maistas ir miegas, kadangi esu gastroenterologė, vis tiek negaliu aplenkti tos temos. Stebėkime, kiek to kofeino išgeriame, koks mūsų individualus ryšys yra su kofeinu, kiti išgeria kavos puoduką ir eina miegoti, o kiti iki 3 valandų neužveda to laikrodžio migdomojo. Ir nevartokime jau, jeigu esame jautrus po pietų ar vakare, aišku. Saldus gėrimai, be abejo, saldumynai siejami su prastesniu miegu, nes jau esu išaiškinus, kad ten pamaitinam blogasias bakterijas, o ne tas gerasias, kurios gamina melatoniną, šito triptofaną, matėte, kad gerosios bakterijos gamina ir B grupės vitaminą, ir triptofaną, ir šitą krešumo vitaminą K. Taip pat vakarais rekomenduojama jau vengti riebaus. Riebų maistą atidėkime ypač pirmai dienos pusiai, pusryčiam, aštraus maisto, kurį sunku virškinti, tie visokie kepsniai, mūsų pasisėdėjimai, vakariniai baliai, tai nėra labai naudingi, mes tikrai taip ir jaučiamės atsikėlę. Pusdienis yra prarastas po kažkokio ilgo vakarojimo. Kas gerina miego kokybę? Amerikiečių autoriai, mano skaityti pranešimai į pirmą vietą stato labai kalį, magnį, kalcį, vitaminą B1 ypatingai, ir toliau visus kitus, vitaminą D3, omega 3. Čia mes kurios produktuose, kur to kalio ieškoti, bananais, B6 labai reikalingas melatonino gamybai ir netgi B5, radau tokį straipsnį, Panten Provie, atsimenate, kur subalansuotas moterim, o tinka ir vyrams odos priežiūrai. Bepantenas yra toks tepaliukas, ten būtent B5. Padeda mums užmigti, reikia taip pat, čia apsirikta, čia B5 buvo, čia B6, yra grūdinėse, su džiovintais vaisiais ieškosime. Šie produktai rekomenduojami miego sutrikimo kamuojamiems žmonėms. Graikinių migdolų, lazdynų, anakardžių riešutų, juose esantis nesotieji riebalai stiprina širdį, didina serotonino kiekį organizme, MCT oil, kur aš jums praeitą paskaitą pasakojau. Taip pat jisai padeda žarnynui ir pralaidų tą žarnyną tvarko.
Kiviai labai aš asmeniškai aktyvuoju, propaguoju, nes čia nėra to kaip vynuogėse ir bananuose tiek daug cukrų, tiek tų angliavandenių daug. Kiviai labai naudingi ir CA, ir kalio, ir folio rūgšties, ir netgi pačio serotonino kiviuose yra. Nepraeikite pro kivius. Kai kurie ekologiškius kivius rekomenduoja net su lobele valgyti. Nu, aišku, kažkaip kaip ir nepriimtina mum. Ir pažiūrėkite, didžiausi kiekiai melatonino vyšniuose. Prieš miegą suvartokime saują arba stiklinę sulčių, pagerins naktinį poilsį. Taigi melatonino yra raudonose vynuogėse. Nu, aš jas kai kurių ligų, prie grybelinių ligų iš viso vynuogės čia gryną gliukozę eliminuoju. Bet jeigu viskas tvarkoja, kodėl? Be vieno ieškokime maistinėse mielėse. Yra sintetiniai vitaminai ir yra natūralūs. Aš visada stengiuosi kalbėti apie maiste randamus ir natūralius vitaminus. Nes sintetiniai, kaip matėte, ir jie turi praeiti hormonus, turi pavirsti pasisavinamą formą, organizmas gauna didelį iššūkį. Jie sintetinių nepažįsta, jie pažįsta tik natūralius. Mineralai kalis, magnis, kalcis turi atpalaiduojantį raminamąjį poveikį. Va šitie galingi mineralai labiausiai. Kodėl magnį ir gydytojai, ir mano kolegos siūlo pagerti prieš miegą. Tikiuosi, kad šitas video jums buvo naudingas. Pasidalinkite, kokia mintis jums labiausiai įsiminė iš šitos paskaitos. Kad nepraleistumėte kitos savaitės video, nepamirškite prenumeruoti mano kanalą. Na, o jeigu domitės sveikatingumo temomis, kviečiu jūs užsukti į mūsų puslapį www.žaliojidežutė.lt. Ten rasite ne tik mūsų sveikatingumo produktus, bet ir pačius populiariausius sveikatingumo kursus. Labai kviečiu jūs pasidomėti gydytojos Birutės Čijunskienės mokymo kursu Stresas – slaptas priešas sukeliantis panikos atakas ir depresiją, kuriame gydytoja papasakos, kaip stresas lemia, kad įpuolame į užburtą ligos ratą. Taps aišku, kodėl streso būsenoje organizmas geba išlaikyti atsparumą, tačiau tik atsipalaidavus sutrinka ir suserga. Gausite antistresinę programą, 3 vertingus patarimus, kaip efektyviai mažinti kortizolį, kaip jį sureguliuoti, kaip išeiti iš hormonų disbalanso, kuris lemia imuniteto silpimą, svorio šokinėjimą, miego sutrikimus. Na, o jeigu esate smalsūs ir dar turite šiek tiek laiko, kviečiu dar nepabėgti ir užsukti į mano YouTube kanalą. Ten rasite jau paruoštų 10 panašių video edukacijų santykių, psichologijos ir sveikatingumo temomis. Iki kito penktadienio.